Kauno taikomosios dailės mokyklos Alytaus filialo prieigose praeivių akys krypsta į nedidelį namelį. Šis statinys tai vieno kūrinio galerija. Pasak mokyklos vadovo Arvido Švirmicko, prieš 3 metus įkurtos mini galerijos idėja parsivežta iš Lenkijos Suvalkų miesto. Iš tiesų, nu, kaip visada, pavydį gerom idėjom kitur pamatęs, ar ne, ir čia, kai su Lenkija daug bendravom, su Suvalkų miestu, ir mokiniai važinėjo, ir konkursuose buvom savo laiku, ir jie turi ten vidury miestelio, senamiestį, tokia, man taip atrodytų, kad lyg pasakojo, kad ten buvo kapinės ir likęs tokis nameliukas nedidelis. Ir jie pavadinė, kad vieno paveikslo galerija. Tai jie matyt, nu, menininkai kažkaip kitaip žiūri, tai pagalvojom, kodėl negali mokykla turėti, nes vaikai ir su negali, ir sveiki tie mokiniai padaro iš tiesų daug ir įdomių darbelių. Nu ir kažkaip daug ta prasme, kad dideliai parodai tarsi neužtenka, bet va tokiai kažkokiai miniatiūriniai parodėliai kaip ir gali būti. Nu tai visaip kaip galvojom, pavadinom, kad čia galėtų būti vieno kūrinio, ne vieno paveikslo, kaip suprantama, kad tokie paveikslas kaip, nu, kažkoks tai, ar ne, ten, sakykime, tapytas, grafikas ar kažkoks darbas, o kūrinys tai gali būti labai įvairus, tą, ką mūsų mokyklai daro, ir pinimas, ir tautinės juostos, kurias mokomės, ir velti daiktai, ir vaško, ir va, stiklo Tiffany, technika atlikti vitražiukai, ir keramika, va, daug, tai va, taip va, ir atsirado vieno kūrinio galerija. Jau kokie 3 metai turbūt. Jo, ta galerija egzistuoja. Ir vienas tokis su negalė meistrukas, kuris kažkada tai buvo savo laiku Stasys vardas, pavardės tai net neatsimenu. Savo laiku buvo keramikas, jis ten liedavo, kažkokias formas darydavo. Ne, jam ta idėja patiko ir praktiškai žmogus uždyką ją sumūrino. Tai truko gana ilgai, gal visą vasarą, nes jis sunkiai judėdamas, bet mūrino, padėjom, ką galėjom, paskui jau mūsų stalius stogą čia padarė, įsivedėm elektrą, kad apšviesti tuos darbelius ir taip ir gyvenam. Vieno kūrinio galerijoje kūriniai atsinaujina maždaug kas mėnesį. Šiuo metu čia galima pamatyti Tiffany vitražą, dailės kūrinį iš spalvoto stiklo. Šiuo metu, kaip sakyt, nuo praeitų metų jau galima taip sakyt pabaigos, prieš kalėdas eksponuojam specialių poreikių ugdymosi vaikų, kurie, nu, ne specialybės metu, bet būrelių neformalaus ugdymo, kaip čia pasakyti, teisingiau metu, daro Tiffany vitražiukus. Tai šitą techniką irgi lygiai taip pat parsivežėm iš Gižicko per projektus susipažinom, tikrai nėra sudėtinga. Iš pradžių buvo daug baimių, kad tie vaikai gali į stiklą susižaloti ir taip toliau, bet viskas labai gerai ir kraštelius apšlifuoja, sulituoja ir ta Tiffany technika labai žaismingai atrodo. Tai va taip ir irgi parodėm, kad ne vien iš specialybinių pusių tų amatininkų, kaip sakyt, bet ir tai, ką dar daro, na, neformalaus ugdymo metu. Tradicinių amatų mokyklos vieno kūrinio galeriją apžiūrėti nori užsuka ne tik vietiniai gyventojai, bet ir svečiai iš užsienio, sako mokyklos vadovas. Paaiškinom, kad čia jisai toks yra tarsi laikinas ant betoninės platformos stovi, nes nežinom, ar čia jisai tiesiog, nu, bus kažkam įdomus ar ne. Bet man atrodo, mes tikrai daug matom ir vaikais, tėvai su mažyčiais vaikais dažnai ateina vat, į darželį jų pasimti, tai vis apžiūrinėja mūsų šitą ekspoziciją ir visą kitą, kur laukia yra ir ant sienos, o čia kas prikalta. Ir šiaip žmonės, užsieniečiai, kurie būna visiems parodom, tai visi džiaugiasi, kad, na, iš tiesų gal, kaip sakyt, kaip paroda tokia gal nėra, jau, nu, taip labai įdomi, kad ten žiūrėtų ilgai. Bet faktas tas, kad kažką tai gal pamatai, gal kažkokią idėją pamatai, pristatyta ir tokiu, kaip pasakyti, nereik nei kaukių, nei pažymėjimų jokių, nieko, tiesiog kiekvienas bet kada gali užeiti. Tai iš 3 pusių langelį, iš 1 pusės durelės, kad pakeisti tą ekspoziciją ir taip va ir eksponuojam. Užsitęsusi pandemija, karantinas privertė ieškoti įvairių veiklos formų. Taip amatų mokyklos kieme atsirado dar viena ekspozicijų erdvė. Tai tiesiog vėlgi ta pandemija verčia galvoti, o norisi parodyti, turimgi fotografų specialybės, kurie daro tikrai įdomius eksperimentus, bandymus, tik šiek tiek vis tik tai kainuoja, nes tai lauko sąlygom. Tai va čia vat kieme padarėm pirmą tokią parodėlę mūsų darbuotojų akys. Tarsi, kaip mes stebim mokytojus, kaip mokinius, kaip mes juos mokinam, kaip rūpinamės jais, tai
gal iš tokių ir galima kažką nuspręsti, nežinau. Bet matau, kad irgi žmonės vaikščioja, apžiūrinėja, tai vėlgi nereikalauna jokių specialių patalpų, tik tai tiek šiek tiek išlaidų nuo spaudai skaitmeniniai. Ir čia dalyvau tokioje konferencijoje su Ukrainos tuo miestu, kur miestas bendradarbiauja. Jie lyg irgi norėtų atvežti parodas, bet parodas tokias, kad ko gero daryti reprodukcijas. Na, tai yra žymiai paprasčiau, atsiunti failus, ar ne tuos vadinkim taip, ne visai lietuviškai, ir juos atspausdini ir gali norimo formato na, eksponuoti. Aišku, tai nebus kaip originalūs kūriniai, bet vis tiek informacija gali būti visai įdomi. Na, tai va čia irgi vienas iš tokių eksperimentų, kad galbūt pereina ir populiarėja tokios reprodukcijų, tas menas, jis yra ko gero gerokai pigesnis, gali būti su autoriniais parašais ir va tokiu būdu parodyti iš tolimųjų kraštų kažkokius menus. Tai ar tokiu sprendimu kaip pas mus, ar kitokiu, tai bet tai va įmanoma.